Pirmas dalykas, kur dažniausiai daromas klaidos, tai yra pajausti, ar viskas man, ar gerai pataikau į raumenį reikalinga. Tikslas, ne nuvargyti, ne man vektorius geriau jėgos atsistatytų, ne? Tai yra grinai į nugarą. Ištempiau, dedam po trečią blyną. Peties ir žastų išvedimas. Bet dabar aš ištempiu pilną nugarą. Antra klaida, kai kalbam apie vienpusius pratimus, kad dažnas daro taip. Dedam ketvirtą blyniuką ir tai jau bus darbiniai priėjimai. Ir važiuojam. Dametam dar nediskį blyniuką. Ir šitam vėlgi pabaigimui dropsetukas. Prisikraunam krūvą blynų. Krūvą blynų. Ir krūvą pakartojimų. Gerai, šiandieną patreniruosim nugarą. Iš esmės visa treniruotė bus unilateraliniais pratimais, ne, tas reiškia po vieną pusę. Darysim ir porą patarimukų duosiu, kaip daryti gudriau, sakykime, kaip parašomosius priėjimus padaryti gudriau, jeigu norim nuotyti normalų jėgos darbą. Ir kaip daryti iš vis, kai dirbam su vienpusiais pratimais, ne, kai vieną ranką darom, kitą ranką darom, nes yra kai kas, daro truputį klaidas tokias. Pirmas dalykas, ką dažniausiai daro, kur dažniausiai daromas klaidas, tai yra žmonės daro per daug tų parašomųjų priėjimų ir juose naudoja, tiksliau per daug atiduoda energijos, ne? Tai daro ten po 12 pakartojimų, kol daina iki darbinio svorio, jie jau išnaudoja visą energiją, ta prasme, raumens. Ten daro iki atsisakymų ir panašiai. Tai realiai aš asmeniškai visą laiką rekomenduoju daryti taip, paprasčiausiai, tarkim, užsimetu pirmą pradinį svorį, kuris iš vis man yra lengvas, ne? Tik prajudinu truputėlį pečius, ne, kad pajus truputėlį sąnariai prajudėtų, raumenys šiek tiek pajaus, ta prasme, sausgyslės prasitampytų, žodžiu, grynai yra toks net neapšilimas, tiesiog parengimas, ne, tai yra net nepriartėjai prie atsisakymo. Tada pasididini svorį, ne, dedam antrą blyną. Ok, tai yra šiek tiek jau svoris didesnis gaunasi ir tada vėlgi tikslas, ne nuvargyti, ne kažkaip apšildyti, bet pajausti, ne, kad aktyvuot motorinius vienetus, kad nervų sistema, ta prasme, priprastų šių signalus ir šiek tiek pačiam pajaust, kad kūnas pajaustų, kas laukia. Tai yra pasiemu 5 kokie pakartojimai. Pažiūrėt, kaip viskas atliekas, kaip man, kaip jaučiasi, amplitudė, ne. Pajaust, ar viskas man, ar gerai pataikau į raumenį reikalinga, ar viskas tvarkoj. Ramiai pasidarau, 5 pakartojimai, vėlgi, ramiai viskas, niekur neskubu. Dabar, kas, prie to paties iškart pasakysiu, kas yra gerai atliekant vienpusius pratimus. Kad tarkim, jeigu mes, tarkim, darom abiem rankom pratimą, vis tiek yra ribotas peties judesys. Mes į viršų galim ištempt, bet žemyn, mes maksimaliai nuleidžiam, o kai dirbam su viena ranka, tai yra, tarkim, aš dirbčiau su dviem, aš šianai nutempčiau. Kai dirbu su viena ranka, aš galiu dar geriau įkišti užsukti. Reiškia, dar maksimaliau sutrumpinti raumenį. Kitas dalykas, aš galiu užsiimt padėti. Čia, jeigu dviem aš dirbu atsirėmęs, kai aš dirbu vieną ranką, aš galiu, pavyzdžiui, savo kūną pasukti truputėlį, kad man vektorius geriau jėgos atsistatytų, ne? Tai yra grinai į nugarą. Ištempiau ir grinai, vėlgi, kiekvienas turi rast pagal save, bet ištempimas ir grinai tas suvedimas žymiai geresnis, kai dirbu vieną ranką. Nekalbant apie tai, kad ir fokusas geresnis, ne? Koncentracija geresnė. Tai yra, žodžiu, vienpusiai pratimai turi savų pranašumų ir čia yra jų pliusas. Toliau, dėl amplitudės. Nes daugelis, tarkim, amplitudė įsivaizduoja, kad pilna amplitudė, jeigu nugarą darau, ranką turi išsitiest arba susitraukia. Ne ranka yra esmė. Esmė yra žasto judesys. Žasto, atskaitos taško gimant kūną. Kaip žastas juda. Tas reiškia, jeigu aš čia išties ranką tiksliau, ne? Čia reiškia, čia pilna amplitudė. Ne čia amplitudės esmė yra. Aš galiu visą ir laikyti tempęs, sulenkti alkūnę. Esmė yra žasto, peties ir žasto išvedimas. Va dabar aš ištempiu pilną nugarą. Ir atgal nuvedimas. Peties ir raumens įtempimas. Ne ir menties į apačią nuvedimas. Tai yra čia yra amplitudė. O ne kad įsitempia ranka. Ranka čia ne prie ko. Čia yra žastas. Raumo prie žasto, kadangi tvirtinasi, mums esmė yra čia darbas. Ne? Tai žodžiu, peties judesys, mentės judesys ir amplitudė, kai dirbam
unilateraliniais pratimais jau turi savų privalumų. Ok, grįžtam dabar prie sekančių priėjimų. Dedam po trečią blyną. Ir tai jau yra arti mano darbinio, tarkim, arti darbinio svorio. Tas reiškia, iš vis darysiu 3 kokie pakartojimai. Jau nebe tik tai, bet duosiu signalą, ne, raumenim, kad kaip galima daugiau aktyvuoti motorinį vienetų, pajungt galę. Tai yra koncentrinė fazė. Jau galios duosiu ir lėtai, tvarkingai, pilna amplitudė ištempimas. Šiek tiek galios ir vėl ištempimas. Tai yra jau turiu paruošti maksimalį raumenį darbui, kuris manęs laukia. Gerai. Vėlgi, jaus tokio svorį galiu pažiūrėti, ar man viskas tvarkoj, kaip man sėdėt, kokią amplitudę daryt. Ok, ane, pasidariau kelis pakalbėjau, jokio nuovargio, tai yra net nepriejau, iki raumens atsisakymo net nepriartėjau. Šiek tiek stimulo tik tais tokio daviau, kad aktyvuot. Ir jau sekantis bus jau darbinis svoris, jau aš galėsiu normaliai išsikrauti, kūno parengęs. Dabar, kaip minėjau, pirma klaida būna dėl to, kad chebra per daug daro visokių priėjimų apšiliminių, ne? Tai išgadina energiją. Antra klaida, kai kalbam apie vienpusius pratimus, kad dažnas daro taip. Padaro vieną pusę, padaro kitą pusę, o tada ilsisi. Kur minusas yra? Darom vieną pusę, pulsas pakyla, nervų sistema vargsta, ne? Iškart darom kitą pusę. Jau jūsų pulsas, tarkim, jeigu sunkus svorė, ne, ten 150. Jūs nuo to svorio dar aukštyn kelia. Reiškia, jūs viskas, prarant koncentraciją, fokusą, pulsas aukštas, jums sunkiau daryti, pradedat skubėti ir panašiai. Tai yra, žodžiu, jūsų antros pusės pakartojimai nebėra tokie kokybiški kaip pirmos pusės, ne? Ir čia prasideda disbalansai. Todėl mano patarimas visą laiką yra daryti pertraukas tarp pusių. Tai yra, padariau su viena ranka, pailsėjau minutę, su kita ranka, pailsėjau minutę. Laikė, jeigu aš tarkim daryčiau, padarau vieną pusę, padarau kitą pusę ir visuosi 2 minutės. Laikas tas pats. Ar padarau minutę, padarau minutę. Reiškia, mes nieko neprarandam, bet koncentracija žymiai geresnė ir atliekant patį pratimą ir nuovargis mažesnis. Ok, pailsėjau, padarau kitą ranką. Viskas, raumuo paruoštas ir galiu eiti prie savo jau darbinio svorio. Dedam 4 bliniuką ir tai jau bus darbiniai priėjimai. Raumuo paruoštas. Vėlgi, kad koncentruotis grynai į nugarą, panaudosim raiščius, kad nebūtų taip, kad pirmas įsakys dilbius, ne, kad pirščiai nebelaikys svorio. Ople. Ir važiuojam. Okay. 8 pakartojimų pas tas. Tikslink jėgos darbą daugiau, ne? Ir vėlgi, jeigu aš dabar pulčiau daryti su kita ranka, mano pulsas pašokęs, nuovargis yra, tai aš niekaip nepadaryčiau tokią pat kokybę su kita ranka, kokią dariau su dešinė, ne? Todėl pasiimsiu vėlgi porą minučių ir normaliai su pilna kokybė darau kitą pusę. Dametam dar nediskį bliniuką ir dabar dariau dietą, neigiamą fazę, ne, užakcentuot, kad dietą ištempimą.
Vėlgi nėra problema truputėlį pakaitaliot. Šiek tiek greitesnį judesį, aišku, vėlgi, be užsimetimų, neprarandant koncentracijos, be trūkčiamų kažkokių, be paleidimų. Viskas kontroliuojama, bet, tarkim, dar pasididinu ir tada mėgstu kartais padaryti tokią truputėlį, esim greitesnį, ne, greitesnis judesis. Gerai, bliuniukai ir čia. Aišku, technika biški blogėja jau, bet kartais norint pramušti nusistovėjusius rezultatus reikia truputėlį pačytinti. O kaip kitaip progresą padaryti. Okay. Gerai. Ir pabaigai padarysim dropsetuką. Okay. Okay, paliekam iškėlį rezervę. Lengvesnis svorį, geresnis priešlikas, ne? Gerai, būna 7. Ir paskutinis numetimas su 2 bliuniukais. Opia, gražiai, tvarkingai. Opa. Okay. 10,7,5. Norma. Ir tą patį kitoje pusėje. Okay. Antras pratimukas horizontaliai trauka. Vėlgi viską čia nefilmavau. Tiesiog darbinių priėjimukų porą. Vieną darbinį, vieną su dropsėtais. Lygiai tą patį mintis, ne? Po vieną ranką. Padarau, porą minučių poilsis, tik tada kita ranka eina. Važiuojam. Okay. Irgi, jau maksimalų svorį, reikia buvo anksčiau minėjęs, atsiranda ta kūno kalba, bet yra kaip yra didelis svoris vis tiek jau, tenka su nugaros apačia biškelį išlaikyti, šiek tiek attempt atgal, bet kitom dienom, kadangi šiandien jėgos diena, tai darom taip, kitos dienas labiau hipertrofija orientuotas, tai tos kūno kalbos mažiau, biškelį stabiliau, viską labiau akcentuojam ištempimą, sutrumpinimą, kažkas tokio. Porą minučių pailsėjom, į kitą pusę. Okay. Ir atiduoda mentį priekį.
Gerai. Ir šitam vėlgi pabaigimui dropsetukas. Prisikraunam krūvą blynų ir kas kelius pakartojimus numetinėsim. Ant pirmų pakartojimų, aišku, technika užšlubuos. Kuo lengvesnis svoris, tuo techniškiau paskui reikalai. Ok. Medinkas skaidulas nuvargsta. Ir prabėgsim per visas skaidulytės, ne? Važiuojam toliau. Ok. Ir paskutinis. Jau gražiai, jau galime veikti tvarkingai. Štai taip, krūva blynų ir krūva pakartojimų. Ir tą pat kitai pusė. Tai tiek sunkaus darbo, paskui jau lengvesnis prasidės.